Ketvirtąsias Kauno Žalgirio rungtynes Eurolygoje naujojo Žalgirio garbės klubo nariai ir būrį Žalgirio aistruolių pirmą kartą kartu stebėjo naktiniame Kauno Kombo klube. Prie kelių šimtų gerbėjų prisijungė ir naujojo klubo prezidentas Modestas Paulauskas bei keturi į Zagrebą neišvykę žalgiriečiai. Legendinis krepšininkas Modestas Paulauskas liko nustebintas tokiu gausiu būriu Žalgirio gerbėjų ir tikisi, kad šis klubas taps antraisiais Žalgirio namais. Aš manau, aš irgi tokiai, teko dalyvauti tokiuose keliose ceremonijose, kada buvo Europos čempionatai, Vilniuje teko atvažinėti, stebėti tarp sirgalių. Tai nuostabu. Aišku, aš manau, kad čia pradžia startas yra, bet jau startas yra, man atrodo, žmonių pakankamai susirinko sirgalių. Man atrodo, sekančiais kartais bus žymiai daugiau. Bet čia priklausys nuo mūsų komandos, nuo Žalgirio pergalių. Klubo prezidentas prisipažino, kad rungtynės stebi emocionaliai. Išgyvena kiekvieną Kauno Žalgirio nesėkmę, o dažnai po sunkaus įtempto mačo ir pusę nakties negalintis užmigti. Kur kas ramiau krepšinio rungtynės stebi žalgiriečiai Povilas Butkevičius ir Šarūnas Vasiliauskas. Krepšininkai sakė, kad mielai sutiko prisijungti prie Žalgirio klubo gerbėjų, tačiau dažniausiai varžybas žiūri namuose. Dviejų žalgiriečių nuomonės įsiskyrė paklausus, kur lengviau stebėti žaidimą – aikštelėje ar anapus ekranų. Gal čia yra sunkiau, nes aikštelėje, tai žinai, kad gali išeiti, kažką padaryti, o čia tai tiesiog žiūri ir tiek, tai čia sunkiau žiūri. Neišreiškiu nei vienos emocijos. Šiaip žiūriu, bet jokių emocijų nereiškiu. O kur sunkiau, ar aikštelėje, ar čia, už anapus ekranų? Galbūt čia tai lengviausia, bet kaip sėdi ant soliuko, tai yra sunkiausia, o kitapus ekrano tai yra lengva žiūrėti, gali tik žiūrėti, o žaisti turbūt sunkiausia. Prieš susitikimą su Zagrebo Cibona daugelio prognozuoto Žalgirio pergalės susirinkusiai neišvydo. Kiek apmaudu, kad užsimezgusi tradicija buvo pažymėta pralaimėjimo karteliu. Tačiau atsigriebti Kauno Žalgiris dar turi laiko.